Penktoje vietoje atsiduria Markysas Raitas, kuris paguldo ant žemės Gabrielių Maldūną ir smeigia tritaškį į Lietkabelio krepšį. Raitas! Slystelėjo Maldūnas! Raitas! 3 taškai! 10. Snaiperio taškas! Ketvirtoji vieta – Paulo Marinelli atlieka perdavimą savo nuo Vaido Kariniausko nugaros ir pelno lengvus taškus. Marinelli! Trečioje vietoje šaltakraujiškas Andrew Gaudeloko tritaškis rungtynių pabaigoje įtvirtinęs Vilniečių pergalę. Žingsnelis į šoną per rankas į veidą. Smeigia tritaškį Andrew Gaudelokas ir triumfuoja. Tikėtina, jog Gaudelokas šiuo metimu bus padėjęs tašką rungtynėse. Antroje vietoje Džiugo Slavinsko alejupas Matui Jogėlai, kuris atlieka galingą šuolį ir ataką užbaigia puikiu dėjimu iš viršaus. Ir atsakomosios rungtynės kitoje pusėje Jogėla, kaip kyla dėjimas į dėjimą. Gražiausio savaitės epizodo autorius Gintautas Matulis ir jo įspūdingas tritaškis viena ranka su antrojo kėlinio sirena. Reikia mes, Matulis. Dar vienas tritaškis ir dar vienas smūgis žemiau juostos. Koks metimas, viena ranka šalia buvo jaunasis Paulauskas.